Labas vakaras, sveiki atvykę į Prienų areną, tai yra BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kurias pristato Citadele bankas Prienų Labas Gas. Šiandien susitinka su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Stabiliu metiku, bet šiaip gerą dieną užsikūręs, jis gali palaidyti tritaškiu ir yra patobulinęs šito žaidimo elemento, o čia tritaškį pasiūlo kurkas. Ir triukšmo lygiai šiandieną Prienuose nestandartinis. Štai taip, Ignas Vaitkus nuo pat tritaškio linijos. Darvydas su kamuoliu. Jis prieš Vaitkų drąsiai ir užtikrinta vidų taškai. Alenas, jam į rankas įteiktas kamuolys. Kanigemas. Labai gerai užsitaiso, Džeredas Kanigemas. Jie debituos ir didžiosios Britanijos rinktinės vidurio polėjas. Pasiruošęs skirti nuo suolo. Alenas ir Džonas Gilonas sudaro gynėjų dueto. Kokia juokinga tvorė Aleno gynyba. 27 apylygis, sakykim taip. Tvorė Alenas, Jordanas Williamsas dabar irgi nepersistengė gynyboje. Sutartis iki sezono galo ir su galimybe ją dar pratęsti metam. Man šiek tiek Omaras Samhana vizualiai primena Jordanas Williamsas. Nežinau, tik tai grietinėlė, grietinė ir majonezas. Dabar ir Luka Gulakauska. Jordanas Williamsas, nuo jėgos turi žaisti nugarai krepšį gerą. Žmogus, buvęs komandos vadovas, šį pasaulį neseniai palikęs Aurimas Bartuška, o mes dar aišku su jumis susitikėme. Gedraitis, vos pagavęs kamuolį, atakuoja ir pataiko penktasis tikslus. Labas Gas 7, Kanigemas taip pat yra pelnęs 7 taškus. Alenas. Dar kartą meta pats ir pataiko. Kultūros centrai. Domarkas per Jūciką, aukšto trajektorijo. Nu, atrodė, kad prašyte prašosi perdavimas po krepšių laisvam. Pasvalio atsakas. Jūcikas. Prieš Williamsą 2 taškai. Revanš. Tas Labas Gas sezonas. Jeigu jie nelaimi savo kieme, savo lygyje prieš pieno žvaigždės, na tai prieš ką tada laimėti? Aišku, būna pergalių prieš Lietkabelį, prieš Jonavą, bet labai patogiai sugavo kamuolį, bet pataikyti nepavyksta. O čia štai taip, koks Kanigemo eurostepas. Fantastiškai, ketvirtojo kėlinio minutės sužaistos. O, Kuksikas pašokdina Jogėlą. Nesuvokė, kodėl arbitras nešvilpė pražangos, o Jogėlą sieks revanšo prieš Latviją. Ir pasiekė. Du taškai, kamuolys krepšyje. Lietuvos krepšinio lygoje rodo tendencingumą. Tai tiesiog toks žaidėjas. Mažiukas, bet karys kokių retą. Strakalas. Ir Jordano Williamso situacija. Jogėla, komando prieš save Jūciką. Žino, kad yra puikus perdavimas. Suprašant, kad taškus pelno Jordano. Nuo Kelečius yra. Taip, jam vis dar trūksta tų 2 taškų iki rekordo. Bet dabar su Williamsu eina labai gerai Labas Gas komandai reikalai. O Kanigemas. Greičiau kažką reikia galvoti. Andersonas! Nepataiko ir pieno žvaigždės laimi šias rungtynės. Kokia rungtynių atomazga? 92-89. Na, turėjo savo rankose Labas Gas šansus išlyginti rezultatą. Andersonui pataikyti nepavyko.